Nu ką, Mortikas perinktas. Taip. Įstumėm, o blėt, kaip sunkiai. Leidžiam, grįžta. Dabar pripučiau 5 barus oro. Taip, anksčiau tepaliuko buvo 300 ml. O dabar privariau šiek tiek daugiau. Tai beveik, kiek čia blėt išeina, 450 ml supilta. Lyg ir dirba gerai. Salnikas, blė, taip sunkiai įsidėjau, galvojau, pizda bus. Reikėtų geriau salniką dėti ne per apačią čia, bet per viršų. Yra ten apačioj toks gravelis, kuris tą pilniką, blėt, užlenkė, jau galvojau, pizda, bet pavyko atlenkti. Tai va, lyg ir nesiriebaluoja. O, blėt. Išleidžiu orą ir varau į festą mikstą, kad pripūstų nitrogeno. Taip, oras išpūstas, amortikas negrįžta.